Дарвинас, Ісполіт Дарвинас, Мугіси Вартус ir Marius Šoplinskas. Pasižymė nuo šalės nėra 3-1. Koks rezultatas yra dabar? Iš karto gerą perdavimą atlieka į priekį. Čia 2 prieš vartininką ir 3-0. Marius Šoplinskas įvartis, net netikintis labai, kad tokia didelė džiaugsmo Sūduvos komandai dabar ir patys matote. Šoplinskas ramiai tiesiog apsikabinęs komandos draugai. Dabar jis, Šoplinskas bus ar ne. Ir vartininkas gelbėti komandą. Dabar pavojingas smūgis. Lede. Kurpšys ir... Na, neįtikėtina. Šoplinskas ir pataiko į virpsą. Finišo labai geras perdavimas. Desmo jau spurtuoja, perdavimas jam. Bus Gatrikas ar ne, tušti vartai, Valskės, tušti vartai. Tai yra Marijampolis. Sūduva, kuri kol kas užima trečiąją poziciją ir Šiauliai. Rezultatyvai Lietuvos čempionatas pėtais, bet tobrėt mums švodnai spėlės Sūduva. Tagad mums išpėlės šitie, nu nykštės ir lėla problemų tver bombų, un rezultats ir atklats. Dienžia, Lietuvės liuotė atri izlaicina rezultatų, manuprat, tas bija Elijošius, kurš guva šuos vartus. Jā, neveiksmīgi šajā epizodē nospēlē Kaspars Sikstens un rezultāts, diemžēl, kļūst 1-0. Bīst nav spretatbrukums. Šoplinskas. Sūda lokumā ir 3 sūdavo spēlētāji un aptuveni tikpat mūsu aizsargu. Un Sokolovs neteklis bomba, Sikstens! Čia jau vyksta praktiškai pasikeičiamas, ką dabar daro Sūduva. Šoplinskas ir viršuva. Geras perdavimas drogai tešta. Valskis, jauna per kojas. Čia jo tai negazina, nes jis yra nėrius Valskis. Radzinevičius ir čia jau vienas prieš vartininką. Ir 3-1. 3-1, štai toks rezultatas šiandien čia. Marius Šoplinskas berods mušo šį įvartį. Ir Marijampolės Sūduva pirmauja Panevėžyje. Prieš Panevėžio ekraną. Nuostabus Radzinevičiaus perdavimas. Ir puikus įvartį. Savo kampus Sūduva. Daug šio Radzinevičių. Radzinevičius atmeta. Čia įvartis. Marius Šoplinskas. 43 minutė. Labai gražių smūgių. Siunčia kamuolį į vartų tinklą. Ir bėga Marius Šoplinskas prie atsarginių žaidėjų solelio, kur renkas ir Sūduvos komanda. Puikiai ataka, puikus derinukas ir jokių šansų Marijai Altermanijai. Dabar dar kumose. Į bundos aikštelę.
Сейчас смугис и вартус и штара пердыжма. Басичус. Ир! Эдвинас Гертмунас. Да. Шоп. Блинскас. Geras perdavimas Valskis. Ir 3-1. 80. Basičius įbūdos aikštelės. Čia kamuolį ten. Ten 4-0. Marius Šablinskas. Ir 4-0. Na. Taip. 4-0. Na, o kas? Šablinskas. Ryštingai pakovoja Edgaras Baranauskas, nepatenkintas teisėjų sprendimais, norėtų pro... Brokas. Įbūdos aikštelė, neblogas smūgis, skersinis. Dabar gelbė... Bent vieną, kol kas pirmąją pavojingą ataką šiame kelinėje. O po tų rungtynių, po to 11 metrų baudinio. Ir aišku, kiekvienas gali turėti savo nuomonę, ar tas skambinis Sūduva bando eiti į priekį, bando išsiveržti į priekį. Smūgis per save, visai neblogas. Marius Šablinskas pabando. Laukia, kol kraštu pasijungs Ruso. Pats. Oi, geras sprendimas, šansas. Nu, smūgis pažemė silpnas, įvartis, va tai, padeda vėje dabar. Ir Marius Šablinskas dvigubina Sūduvos pranašumą, labai didelė nelaimė. Žadėtelis moka išsaugoti. Kamuolį prisunkėse situacijose. O dabar prarastas kamuolys ir vėl šansas Sūduvai pereiti greitą puolimą. Radzinevičius čia protingai daro, kad neduoda perdavimo, būtų buvusi nuošalė, dabar jos nėra. Puikus perdavimas, Vidukas, neįmuša, tušti vartai ir ojojojomas. Čia dar ne pabaiga, galėjo atiduoti perdavimą, dabar Rūšiai nebuvo pats teisingiausias šis sprendimas. Šias šansas Muhamadui daug. Tai nėra įpratė. Smūgis, Vacinevičius iš kelių metrų. Labai sunkis rungtynės. Granitas. Atsistatyti greitai sunku, čia iš tuščių vartų išmušamas kamuolys. Baranovskis krašte kovoja su Klimavičiumi. Klimavičius ne tik laimi dvikovą, bet ir neblogą perdavimą į priekį sugeba atlikti. Miceika. Čia nieko nebuvo. Sivilko į kraštą. Link varžovų būdos aikštelė, vėl Vaskelą. Labai neblogai randa. Dabar Šablinskas, Šablinskas link du, išmaudyta gynyba, nagi, ir, na, vaikyti, kaip gali neįmuš tokių įvarčių. Šablinskas. Grigoravičiui kraštą, Grigoravičiui. Baranovskė. Dar nepabaiga. Arčiau vartų, nuošalės nėra, reikia mušti. Ir vienas, vienas. Dar kartą šansas ir bus ar ne. Ui. Galiu rūpėsiu taip. Smūgis susitvarkė, dabar aš net pasakyčiau, kad čia aš netgi pasakyčiau, kad pirmajame kelinėje aštrės kelinės su blokyta. Šoblinskas, tolimos smūgis ir Andrejus Teika. Arčiau vartų ir kaip aukštai dabar buvo pašokęs Karlis Kvedukas. Tolimos smūgis ir tikslus, jis yra Marius Šoblinskas, lygina rezultatą. 54-ąją šių rungtynių minutę rezultatas tampa 2-2 ir matysime, kaip viskas klostysis dabar. Sūduva šiandien du kartus lygino rezultatą. Tiek
kiekvienoje tai kitoje komandoje. Įstatė komandas dabar. O čia štai tokia situacija ir muša dublį šiandien ir Marius Šoblinskas. Sienelė dabar sužaidęs su Mindaugu Grigaravičiumi. Tikrai puikiai situacija ir puikiai sužaidė Šoblinskas, o su Pido atrodo, kad Vytas Gašpūkis lyg ir... Oi gerai, oi gerai. Ir dabar nepavyksta pataikyti paskui va toks smūgis. Čeinikas. Novskis į būdos aikštelę, ten Šoblinskas ir... Tiesiog maudo kaip nori su Duva Dainava. Radzinevičius. Ir 3-0. Labai gražu Marius Šoblinskas, yra įvarčio autorius. Viskas baigta. Jeigu norite intrigos, tai jau laikas jungti Futbolo TV, jos nebus. Intriga yra kita, kiek įvarčių dar primuš su Duva. Beviltiškas šiandien Dainavo žaidimas. Beviltiškas, be prošvaiščių, be šansų. Jokios minties žaidime, jokio kamulio palaikymo. Ne, bandą. Visą gražiai, kad atsitikti kamulio kulti. Nieko nėra, reikia žaisti toliau. Tęsiasi ataka. Kvedukas. Komandai pirmauja. Kas ten žinot? Ir čia kova dėl pirmojo kamulio. Kaip įprasta jį laimi Sūduva. Turi problemų iš tiesų aikštės viduryje Utenčius. Šilėnas. Radzinevičius, dar vienas šansas jam dabar kairę. Peliulis būdos aikštelėje į vidurį, praleidžiamas kamuolys ir Karolis Kvedukas. Laika. Dabar jau tiesiog prieš tanką. Su lazdomis rankose. Kovojo granito komanda. Ir tas tankas nesustabdomas. Šoblinskas tvarkosi su kruša. Šoblinsko perdavimas nėra nuošalės. Nuošalė yra. Čia Tomas Radzinevičius prieš varžo. Šoblinskas. Šilėnui. Šilėnas smūgis ir